Tėti, ačiū, kad muši mane, kai padarau ką blogo. Ačiū. Kitą kartą taip bijosiu, kad net nebebandysiu. Ačiū, mamytė, kad lupdama mane diržu. Neleidė man domėtis. Ir privertė suprasti, kad uždavinėdamas daug klausimų prisišauksiu bėdą. Ačiū. Dabar žinau, kad žingeidumas blogai. Daug geriau likti abejinga. Ir niekada nežengti pirmyn. Ačiū. Muždami vaikus, žeidžiate daugiau negu jų kūnus. Prisidėkite prie iniciatyvos Augink atsakingai. Sužinokite daugiau www.augink.lt.